Ilgesingi žodžiai stylėjom, anapus savęs atsibūdė. Neįsivaizduojamai buvo gražu. Ir viskas aplink mus žydėjo. Kai ryto rasa punėje iščiulpia saulė iš horizonto ir iš vaivorykštės leidžias vakaras nusimetęs debesų drabužius, ateik pasiklausyti tyros vyturio giesmės, nes kas ją girdės, nevaikščios tamsybėje. Kai iš lapų išnyra jotvos pakraštys, medžių viršūnėse įsiviešpatauja tyla. Yra seina, kirsna, šešupė, ančia, yra eglinė, klevai, šiurpilis, yra Lietuva, yra Jotva, didelė žmonėmis ir nematoma žemėlapiuose, Suvalkų krašte, išnyranti jotvingių ir prūsų praudojimuose, dzūkiško svirno durų krikštėje. Jotvo žemė apšlakstyta jotvingių krauju, paženklinta Vinco Markevičiaus, Karolio Petruškevičiaus, Povilo Matulevičiaus bei kitų knygnešių pėdomis, jau trečiąjį dešimtmetį sugrįžta poezijos pavasario paukštės giesmė, praskaidrindama nurausvintą Albino Žukausko, brolių Markevičių gimtinę. Poezija ir pavasaris. Arba pavasaris ir poezija. Gamta neapseina be pavasario. Ten jis kažkaip natūraliai atsiranda. Poezija ir žmogus. Žmogus turi ir nori ieškoti ir rasti poezijos. Tad kelkite, o jotvingiai garbėjai, į mūšį šiandien šaukiamės mes jūs, į mūšį plunksnos, o ne ginklo, lai jūsų ginklas žodis bus. Jūsų žemėn žirgalys balonoti, daug kryžiuočių nuo Malburgo rengės mus kelioti. Pasiliksė su ta sveika, nuramink širdelę. Aš pargrįšiu da pražuvęs į tėvų šalelę. Pasiliksė su ta sveika, nuramink širdelę. Matot, visą laiką rūpėjo, kaip gyvena lietuviai. Tada buvo siena labai saugoma smarkiai. Ir mes nežinojom, kas ten darosi. Man labai pasisekė, kadangi aš dėsčiau universitete, atvažiavo Aleksaitis, dar paskui kažkas, pradėjau suprast, kas ten yra, paskui Sigitas man atnešė paties eilėraščius, paskaičiau tos eilėraščius, dar tokie buvo
nelabai įdomus buvo tavo eilėraščiai. Kai pajutau to krašto kažkokią dvasę per Aleksaitės, ir labai aš norėjau tenais pažiūrėti, kas ten darosi.